Sveiki atvykę į mano kanalą, aš esu Vygintas Varnas ir mano kanale jūs pamatysite daug gerų dalykų, pradedant filosofiją ir baigiant juokais ir absurdu. Mano kanalas yra vienintelis kanalas Lietuvoje tokio pobūdžio, visiškai nenišinis, ane? Tai kam patinka psichuškės, matricos ir kitokie geri dalykėliai, filosofija, žinai, ir kitokie, vat, fignia, tai siūlau subscribe'int mano kanalą ir, kaip sakant, prisijungti į mūsų šito šou kelionę. Savo šou jau darau 5 metus, bet reklamą esu pirkęs kelis kartus, turėjau kelis setbackus ir pradėjau iš naujo, bet dabar, vat, kaip sakant, pasiryžęs varyti iki galo. Tai va, subscribe'inkit, jeigu nori daugiau mano kanalo kontento. Mano kanalas YouTube'ai turi labai daug video, ta prasme yra tikrai daug video, apie viską, žinai, įvairiausių, tiek kelionių biškiai yra, tiek, nu, tiek visokių dalykėlių, žinai, tai va, tokia va visa logika, davai pats, anai.